Man treningus nupirkai, ar tik save apsiprekinai? Kostiumas, Rali, aišku, nupirkau. Rali, šiemet bus ypatingas. O, oh, wow, Rali, nu tiesiog topas. Ką galiu pasakyt, gangsteris, Alas Capone, retro. Tai, Hollywoodas, Rali, užupis. Prašiau, juodo, paprasto Adidas kostiumo. Kažkas virpa tarp kojų. Tu nebesvaig, Daiva, gražinimą darysi, eik tu. Nesišiauš, Kroli, nieko nebus. Ten toj parduotuvėj gražinimų nepriima. Kokia parduotuvė, saky? Internetinė, sėkly. Internetinė, nu tai gerai, internetu ir gražinsim. Kaip vadina, saky? Tuoj prisiminsiu. Taip, prašy, Kroli. www.kučinskas turi brolį LT.